Verslo parkas Business Garden Vilnius įmonių darbuotojus ir svečius pasitinka su Hansa apkurta išmania automobilių stovėjimo aikštelės valdymo sistema Entringo. Svarbiu prioritetu klientui šį kartą tapo galimybė verslo centro nuomininkams individualiai valdyti savo įmonės ir darbuotojų transporto priemonių numerius. Funkcionalioje Entringo sistemoje įmonės darbuotojui gali būti priskiriami keli automobiliai arba alternatyvūs patekimo į aikštelę būdai su darbuotojo kortele arba mobiliaja aplikacija. Vairuotojas, atvykęs prie modernaus informacinio terminalo su dideliu 24 colių spalvotų skystųjų kristalų ekranu, mato visą jam aktualią informaciją. Automatinis numerių nuskaitimas atliekamas naudojant moderniausias aukštos raiškos kameras su integruotų automobilių numerių atpažinimu. Pasitelkiant ypatingai spartaus duomenų perdavimo technologiją bei greitaeigius intensyvaus naudojimo kelio užtvarus, atpažintas svečias į aikštelę įleidžiamas automobiliui praktiškai nesustojus. Džiaugiamės prisidėję prie palankios verslo aplinkos kūrimo Business Garden Vilnius verslo centre su šiuolaikišku Entringo sprendimu.